Pradedam nuo Šiaulių. Čia kažkoks tai tvenkinys. Su Tomuku varėsim 300 km. Beveik 300 km. Pažiūrėsim, kur nukrėsim. Pradedam nuo tvenkinio. Renato trasą. Pažiūrėsim, kuo jinai mums baigsis. Mūsų arkliai dirba gerai. Pakliuvom į mugį. Paradas, bet negėjų. Stop. Čia tai buvo numatyta. Girdi? Nu šaumo. Čia briedžiai riaumoja. Tuoj nufilmuosi. Trubėlė. Nakviniai. Su briedžiais, bliaunančiais. Nu ką. Nakvosim. Tai gal ne palapinis nesakom, tik tai šiužinis. Kokiai? Nu. Ką? Nu. Kokia prasme palapinis, jeigu ir stogas. Kas čia normaliai yra? Taip. Kas čia normaliai? Mėgosim. Va, pirmą naktį išmėgota. Tai pajudėsim. Ir ten medžiotojai, matei, stalas yra. Ir mėsą išdoroti, ten visą bizoną gali išdoroti. Medžiotojai ir pasidarė viską. Židinys, bet kada kad veiktų. Žvėrienos apdorojama vieta. Metalinis stalas, tualetas, visą aikštelį ir paruošta. Šiandien 160 km iki stovyklavietės. Vakar apie 40 km nuvažiavom, šiandien jau turim 43 km. Nedulkėtų, važiuojam švariais žvirkeliais. Nedulka beveik visai. Užkandom minutį ir važiuosim toliau. O kaip vargšai turistai iš bado valgo visą pakelis obulis į kaimą obulis ir visą glėbį pasiema. Ir tai bėgsim, dėsim į kojas, kol netėjo atimt nieks. Akmenis karjeras. Čia va tokie kalkiniai akmenys yra turistinės grupės važiuoja. Čia mes su Tomu aplankysim naglai pat didžiaus karjerą. Ten didžiuliai kranai yra. Lietuviški kanjonai. Lietuviški kanjonai. Ar pozuosi, ar tik tai jis pravažiuosi? Taip, padarysim. Taip, padarysim. Gerai tavo fotkina? Normaliai, kai nusivalai kamerą. Ar su manu? Aha. Jonas Gardas, ten kaušenus ir fotkinas.
Nu, bet ir lipnus, tas matai, čia kaip kalkakmenis, kaip dolomitas. Давай. Диквит. Parsivešim kokį. Parsivešim kažką namo. Biškelį. Prie traktoriuko mažo. Tokiu. Visai mažo. Dviratis kaip. Pusė rato dydžio dviratis. Kaušėlis, kiek čia 4 metrai aukštis. Tai Kvylis sako, tik žulėm nevažiuoti. Nevažiuoti. Čia yra trasa. Va tai štai yra trasa, vadinama. Mink. Šernų takai. Jo, jo. Nu, čia su džipais važiuodavom tokius. Bet dabar su dviračiais su tom tašėmėlį. Pravažiuoti, tu mūkų švaksiai į priekį. Iš miško, kur su džipu beveik pagalvotum ir važiuoti. Važiavom su šalmais ir dviračiais. Pažiūrėk, jis su blogu. Netikai savaitės įdirbė. Tai va, šito keliu tiesiai reikia išvažiuoti kažkur tai. Bezdionių tilts prie kaimo, kuris vadinas gyvoliai. Ne gyvuliai, o gyvoliai. Vent, čia labai rami, bet šiaip visur kitur ir žiauris srauniai. Tu. Gerai, toks savo foną. Tai tu savo ten. Gerai. Tu važiuoji tenai iš apačios. Gerai, leisimės. Tiesim kelionį, bežiūrim tiltais, ne? Nu, važiuojam. Visiek nėra kur nukristi. Atvažiavom prie akmenės į parkelį. Gražu. Už akmenės, tiksliau, pravažiavom. Už naujos akmenės kaimo. Čia yra pilis sumažintos. Skulptūros. Pravažiavom tenais iš medžio, buvo tokie namukai padaryti. Supinti namukai, tiesiog didelį. Sofos supintas, lovos supintas. Pilaitis. Čia vyksta matys koncertai, strada ir miško takas. Gražiai sutvarkyti.
faina vieta. Išsiasfaltuota, vidurį miško. Tomas sako, galiu dar 3 kartus tiek numinti. Ir daugiau. Ir daugiau. Tik paprašyti reikia. Bet sofos arba mėgmaišį neatsisakytum. Tomai, kaip manai, pervažiuosim? Tuo tiltu nusileidom. Ten biškį laiptais pavažiavom žemyn, per tiltą pervažiavom. Dar žemyn. Dabar Viekšniuose esam. Ir čia yra kažkoks dvarelis senas. Šiems 56 kilai, liko 15. Iki tvenkinio, į dar 10 atgal iki stovyklavietės. Važiuojam asfaltuotų žvirkelių. Traukia gerai. Viskas. Atvažiavom į sedą. Išsimaudėm. Nefilmavom maudimo scenos. Nebuvo laiko. Esam sedos centre kažkur tai. Tvenkinys. Ir eisim ieškoti savo stovyklavietės ir eisim mėgoti. Jau yra po 9:20. Pusryčiai sėdoje. Yra 7 ryto. Saulė šviečia. Tu mes valgo, kada ausis linksta, makaronai su grūstukais ir užtepėlėm. Turim visko. Turim sėdynę. Turim vandens. Išmėguojam. Atskiruos privačiuose kambariuose su kambarių servisu. Ne viską turim. Neturim to. Žmonų ir labai liūdim. Labai liūdim. Mes labai gailimėsi, kad neklausėm jų, kad nevažiuoti į kelionę. Nes mums siūlė visiškai nevažiuoti, nes mes labai pavargsim, bet mes esam žvalūs ir drąsus. Mes nieko nebijom. Tai atšals sriuba. Kaukište iš sedos, nuo tvenkinio, link platelių. Ir čia, aišku, yra asfaltuota žolė. Ir mes už valandus planuojam būti plateliuose, LED terasoje, kur išsimaudysim. Ir nuo ten važiuosim namo. Mes ir esam turistai. Turistams prijaučiantis, ne? Pas tikriausiai turistas. Turistų mėgėjas. Esam plateliuose prie terasos. Išsimaudėm, nusiprausėm ir dabar švarus minsim namo. Valandai. Kažkaip reikia užfiksuoti, kur buvo. Kažkokie gaidžiai stovi. Niekur nei. Pitūkų miestas. Eskanus kebabai. Šalti čia buriekai.
Ar kaip, ar šaltas salus? Ne, šilti salus ir šalti čia burėkai. Kaip aš čia burėką susileišiu. 10 km iki namų, nuo Salantų bažnytėlės. 40 ant pietų busim, ant 2 valandai. Ne tiek netruksim, pusantras.